Labą dieną, čia kandidatas Marius. Prieš pat rinkimus darau debatus. Ar daug melo prisiklausėt, priregėjot? Pažadų purvynę pasimaudyt ar suspėt? Seimo nario vietoj spaudžiasi alkūnėm. Savo garbę orumą atiduosiu už nulį. Dar pabūti 4 minutes, dar pastumti įstatymus. Susikrauti kapitalą, nuvaryti šalį iki galo. Sumaišyti interesus, viešus ir privačius. Kam tai rūpi, laikas gydo, užmarštin klaidas palydim. Skurstant ir pikta tauta nelaiminga. Alkana gabė rinks visus pačius. Palydėsim į lovius, dar palauk truputį. Nereikės tų įskųsti, sumokėk valstybė. Reiks bedarbius išlaikyti. Euro reikia, litas blogis, bet kainas teks suvienodink. Juk skaičiuodau paprasčiau, kai euras lygus, kaip anksčiau. Boikotuosim ir streikuosim, mitinguosim ir dainuosim. Internete losim, vėliau pagal jų dūdą šoksim. Bet gal galim pozityviau, išsirinkam tų rūpi daug rimčiau. Neiti rinkimu šiandien sprendimas, prabalsok už mane, kai aš sakau. Ekonomika klestės, algos tūkstančiais byrės. Švietimas nekainuos, mokslas genijų štampuos. Kainos kris, viskas piks, emigracijos neliks. Šeimos su visam sugrįž, degs jaukus žiedinys. Kas jums pažadus sakys, kas jums laimės padarys? Kandidatas, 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 kandidatas. Kas bedarbėms darbo duos, kas kurstančius paguos? Kandidatas, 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 kandidatas. Kas pašalpas dalins, kas mokesčių nerinks? Kandidatas, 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 kandidatas. Kas korupciją naikins, kas vokelių nebeims? Kandidatas, kandidatas, kandidatas. Susijungsi koaliciją, frakciją ir akciją. Pradės komunikaciją, rinkiminę agitaciją. Lankstinukus dės, sausainis užmokės. Balsą atiduok, o vėliau 4 metus dėjuok. Vyriausybė ir ministrai, Seimas, prezidentūra. Leidžiamoji, vykdomoji, įstatymų valdžia. O visai šalia vaikšto pamiršta tauta. Kas tą laisvę iškovojo, kas gyvybės paukojo? Korupcija? Aišku, kodėlgi ne. Demokratija? Galim pažaisti ir ją. Teisėsauga? Politikų neliečia. Minimali alga vos pastebima. Bet gal galim pozityviau, išsirinkam tų rūpi daug rimčiau. Neiti rinkimu šiandien sprendimas, prabalsok už mane, kai aš sakau. Ekonomika klestės, algos tūkstančiais byrės. Švietimas nekainuos, mokslas genijų štampuos. Kainos kris, viskas piks, emigracijos neliks. Šeimos su visam sugrįž, teks jaukus žydinys. Kas jums pažadus sakys, kas jums laimės padarys? Kandidatas, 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 kandidatas. Kas bedarbėms darbo duos, kas kurstančius paguos? Kandidatas, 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 kandidatas. Kas pašalpas dalins, kas mokesčių nerinks? Kandidatas, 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 kandidatas. Kas kurų